Labas rytas. Mėgo be žadintuvo. Iki 9 išmėgo. Kojos tokios medinės. Bėlė kaip. Labai medinės. Tos turbūt šaknys įta. Kalną lipant ten. Davė čia. Ir savo skausminga. Žiauru. Nežinau kaip šiandien minsiu šitą dviratuką. Abidvi tokios. Kumpiai. Nu jo. Visiškai netipinis krūvis buvo po ilgo laiko. Bet toks jo, status lipimas, paskui taip pat ir leidimasis. Jau kai leidausi, beveik pasiekiau upelį vakar, tai kojas beveik drebėjo. Nu, ta prasme, turėjau greit leistis, nes jeigu tik sustojau kojas, jau atsipalaidu ir pradeda drebėti. Toks jau nuovargis smeigė. Būdavo tas pas ir čiliai. Bet aišku, visko po vieno, po kito, po trečio ugnikalnio, jau kai su laipai jau pripranta tos kojas ir jau viskas ok. Dabar čia kaip buvo toks jo lipimas, tai jau, nu nieko. Varau montuot vlogą, radau čia kavinukę. Netoli, tai nuvažiuosiu, pasidarysiu darbus. Biškį pasistiprinsiu. Ir gal kojas pratempti. Vat vakar vakare nepratempiau, tai... Realiai, kaip mes treniravomės karate, visą laiką sakydavo iš tiesų, kad kai tu pratempinėjai savo raumenis, tu prarandi jėgą. Nu, truputį, jo, tas raumuo susilpnėja. Tai geriau pratempimus daryti po treniruotės, arba mano atveju vakare po minimo. Kad jau rytoj ryte dieną būtų jau, ta prasme, koja pratempta jau iš karto. Nes jeigu ryte prasitempi prieš, sakykime, minimą, biškį praranda jėgos tą koją. Tai vakar aš nepratempiau šlaunelės. Jo, čia didžiausias skausmas. Vakar va šitos vartus privažiavau naktį. Nes žiūrėjau mepsų, kad čia nais tokių laukų yra, tai galvoju, būtų galima visai palapinę nusimesti. Bet vartų nepastebėjau per mepsus. Bet kadangi parašyta shut the gates, tai... Tai padariau, pravažiavau ir uždariau vartus. Niekas neįvažiavo, niekas neišvažiavo, kol čia buvau, tai matyt, nebe sezonas. O kojelės medinės, medinės. Ačiū, kad leidot pernakvot. Pušku, pušku. Plius 4 laipsnį maždaug. Ant salutės, aišku, daugiau. Pasižiūrėjau. Auklande plus 14 ar plus 15. Vat įdomu bus, kai jau pasieksiu va tą maždaug teritoriją. Kas čia bus turbūt iš kokio mėnesiuko. Kiek tada bus laipsnių Auklande. Bet jau čia panašiai. Gerai, bus gal galima net ir sumaikę minti. Nes jeigu pavėsi 15, tai insolutės bus 20 tikrai. Super. Nuvažiavau pusę kilometrą ir privažiavau kavinukę, kuri pusiau dirba, dar pusiau nedirba. Irgi žinau, ką turim. Jo, aš jau pastebėjau, kad čia gal turbūt atšiauresnis kraštas, tai daugiau restoranėlių, kavinėlių turi savo žydinuką. Tai tas fainai. Ką, aš kimbu į darbus. Ivana Kane, man čia nais. Per tiltą. Liamočki. Ilgas vlogas gavosi, tai kol sumontavau, kol ką jau pirmą dienos. Sekantį statelę Fox Glacier 118. Dabar jau plus 11 rodo, atrodo. Oras neblogai. Šilo, šilo ir pas mane čia nais. Tuo pasieksiu ir vandenyną. Matos tolumoj.
O, čia ir miegojau. Va, kur tas keliukas, žvilkeliukas. Va, ten stovi mano palapinė. O čia va, per visą šitą plotį upės vaga. Faktas, matosi, kad patvinsta retokai, kad toks plotis būtų, bet jo, per visą šitą kelio ilgį vagelė. Dar vienas kalniukas užkiltas. Vandenynas ramusis pašoniai. Ir žus kelias. Tikrai. Dar vienas downhillas. Ok, let's go. Biškį staptelėjau. Pravažiavau tą kalnų perėją. Tokių kalbelių. Tai išlipau vėl iš dviračio užsidėti striukę. Nebėra kalnų, lygesnis kelias ir iškart vėsiau. Bet jo, šiaip žiauri vaizdingas keliukas. Toks grynas jūros periodo parkas. Sažėriukas. Eismo beveik nėra. Savo ramiai mini. Geras. Ir drėgna. Jo, drėgnė tai labai jaučiasi. Paparčiai visi irgi drėgnė. Fainai. Daug kas klausė. Nu, kaip tau šitą kelionę, ar nenusivylė, ar dar kažką. Ką žinau, kaip čia galima nusivilti. Vienas dalykas, žmonės turbūt nusivylė, kai išsikelia labai daug lūkesčių. Aš į Zelandiją be lūkesčių atvažiavau, tai man tai čia turbūt jo, ta valstybė, kuri turi plačiausią įvairovę. Ta prasme, nuo paparčių iki ledynų, nuo ežerų iki vandenyno, nuo kalnų iki plynaukščių, iki laukų. Tai jo, įvairovė tikrai plati,
aišku, gal nėra tiek daug tų kalnų kaip kokioje Norvegijoje ar dar kažkur, bet, bet jų tikrai sočiai yra, tik tais reikia aplink juos važinėti ir po juos važinėti. Aš kartais prasukau tai pro šoną, kadangi vis tiek iššūkis yra aplink Zelandiją, kaip ir toksai planas. Ta zigzagas jo, kelionės pavadinimo Zelandijos zigzagas, nes tikrai yra tokių nukrypimų į vidurį salos giliau, bet šiaip labiau planas yra palei pakrantį judėti. Tai taip ir gaunasi, bet manau visko patenka pačiupinti. Tiek va kalvelių horizonte, tiek ir lygesnių keliukų. Kažkas mačiau komentavo, tai kam čia keliauti Zelandijai, kai viską tą patį mes galime Europoje susirankyti. Nu jo, galime Europoje tuos pačius ledynus pamatyti, panašiai, vandenyną. Jeigu tu visą Europą išmaišysi, tai taip, tu susirankysi daugiau mažiau tą visą gamtą. Bet tai tuom Zelandija ir yra unikali valstybė, kad čia viską vienoje vietoje gali rasti. Tai jeigu paskaičiuotum tai biudžetą ar po visą Europą tasytis, ar tiesiog atskristi ir visą Zelandiją apkeliauti, tai reik pasverti. Bet jo, nu, kam keliauti, gali iš sofos pažiūrėti paveiksliukus, iš tos serijos, ane? Kam keliauti, gali Google atsidaryti ir pasižiūrėti tos gražius vaizdus. Jo, nu, kiekvienas su savo mąstymu. Ką, gerai, važiuojam toliau. Nu, pusė šešių, bet dar šviesu, visai normaliai. Kalnai įspūdingi laukia. Ten biškis snieguotų viršūnį yra. Jo, arčiau vandenynų iš karto, šviesiau biškį. Nėra kam užstoti. Jau rūku važiuoju. Jo, kiek čia praėjo? 15 minučių nuo to saulėto kadro. Ja, temsta greitai, bet dar normaliai. Nu, ar dar biškį pavažiuot, kadangi šiandien ryte ilgai montavau vlogą, tai kažkas turi kompensuotą. Kojas neblogai sukasi, tik tais kai nulipu arba pritupiu, tai visai kaip senukas, skauda, skauda. Nu jo, neįprastas krūvis buvo jiems vakar. Dar, manau, porą dienelių paskodės ir praeis paskui. Garas eina. Dabar plus 5 atrodo laipsniai. O, atspėjau. 5,2. Mašinų nėra. Bet reikės to įsijungti tiek šviesas čia. Lemočki, sunkiai išmatomas. Be šviesų. Smagiai riedasi, lygus kelias, biški ir nuolydis, tai už 8 minučių pasieksiu vandenyną. Kažkur žiūrėsiu, kur bazuotis. Fainas oras šiaip, tai čia vakarų pakrantį tokio orelį turėjo, tai pasaka. Tai pasižiūrėjau dar rytoj ir poryt bus panašus oras ir vėjas palankus, tai reikia išnaudoti, o paskui biški bus lietučio. Biški ir temperatūra pakilo.
beveik 8 laipsniai. Ne, čia labai didelis skirtumas, iš tiesų pasijaučia. Tik nutolk biškį nuo vandenyno, jau krenta, tik priartiek, jau kyla. Nu ką, vandenynas pasiektas. Uhu. Fainai. Kiek čia šiandien? 612 sukilau. Beveik 7-4 nurėdėti. Yra čia aikštelytė tokia. Automobilį pasistatyti turbūt. Bet žiūriu, kad ir čia nais. Gal biški bigesnė žemė prie keliuko. O tenais veda keliukas iki aikštelės, tai ten jau vieną mašiną stovi, aš jaučiu. Šiandien nusimėsiu su vaizdu į bangas rytoj ryte. Fainai. Jo, pajudėjau čia šiandien iki tamsos su tamsa. Bet smagiai minasi, nėra labai šalto, tai ko ne. Spigliuočiai šitie, jo, turi. Aš turiu spigliukus, reikia toliau laikytis su palapinė nuo jų. Nes paskui labai nemaloniai subadys. Nu, žiūrėsim, koks rytas bus. Beveik interneto ryšio neturiu čionais, tai jau nebegaliu pažiūrėti orų. Drėgmė krenta. Reikia sektis. Turim pusę avokado, neblogai, su batoniuku, kitą pusę pasiliksiu rytoj rytui. Biški dar užkandau pelėsnio sūrio, jau, tai dar cielas liko. Ir biški dešros užkandau. Pasirodo, kai baigiau montuoti vlogą šiandien ryte, nu jau per pietus realiai, ir išvažiavau iš miestelio, pamiršau į parduotuvę užsukti. Jo, kažkaip išgaravo iš galvos, kad biški reikėtų maisto. Tai dar porą riekučių batono liko, pusė avokado, biški dešrytės, porą grubinukų pakelių ir visas pelėsinis sūris iš protų ir truputį nutelos. Bet gal čia dar kokią kavinukę pravažiuosiu, nežinau, kelyje parduotuvė, tai dar manau už kokių porą šimtų kilų. Bet kavinukį gal kažką pravažiuosiu dar. O kažkaip išgyvensim. Ne pasaulio pabaiga. Svarbu, vandens yra. Pilna. Pasistiprinu. Riebalų, baltymų. Ir to turėčiau pasiekti Fox ledyną. Fox Glacier. Tai jisai yra žymiai paprastesnis iki jo nueiti. Jo, tikiuosi pavyks. O kas nematė vakar, tai siūlau pažiūrėti vakarykštį ledyno vlogą. Pridedu. Tai žodžiu, visiems gero vakaro. Čiau.